Lietuvos žmonės gali ir turi gyventi geriau. Jeigu nieko nedarysime, gerovės augimas sustos. Greitai neteksime kas trečio darbingo amžiaus žmogaus. Kad situacija pasikeistų, valstybei reikia ne tik pinigų. Pirmiausia, mums reikia gerų, teisingų idėjų ir politinės valios. Mes žinome, kaip per 4 metus pasiekti 1250 eurų vidutinį atlyginimą ir 400 eurų pensiją. Turime aiškų planą, kaip į 10 pagrindinių regionų centrų sutelkti beveik 7 milijardus eurų investicijų. Sakote, kad 147 tūkstančiai darbo vietų visoje Lietuvoje skamba ambicingai? Žinoma, bet tai yra įmanoma įgyvendinus naują Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų planą Lietuvai. Sužinokite daugiau www.naujasplanas.lt